хутора были. Очень редко дома были. Там 1, 2, 3, где атомная станция стоит, там был 1 домик, 2 домика. Kiek metrų atominė pastatyta nuo mūsų namo? Ой, какие! 800 метров, не daugiau. Я тут местный. Вот, местный. Тут и деды, и дедук, и pradeduk, и отец, тут все родились. O čia buvo svečiai atvažiavę ir norėjo pažiūrėti, kur jų tėvas gimęs yra. Tai vos radom tą vietą. Ignalinos atominė elektrinė buvo pradėta statyti 8-ajame dešimtmetyje, o pirmasis blokas įjungtas 1983 gruodžio 31 dieną. Tuo metu jau vyko ir antrojo bloko statybos darbai. Visoje teritorijoje dirbo daugiau nei 13 000 žmonių. Visaginas – jauniausias miestas Lietuvoje, kurio gyventojai vos 3 kartos gali papasakoti miesto atsiradimo istoriją. На момент ввода в эксплуатацию блоков Игналинской атомной электростанции установленная мощность на них была 1500 мегаватт. И это были самые мощные блоки в мире. Мы вырабатывали от 60 до 90% электроэнергии. И по этому показателю у нас был только один конкурент – Франция. То есть мы были самым сильным сектором ядерным в энергетике европейских стран. При этом электроэнергию мы продавали сетям около 7 центов за киловатт-час. На Игналинской станции в это время работало около 5000 человек, а в городе Сничкус жило 30 000 человек. Atgavus nepriklausomybę, Sniečkus buvo pervadintas į Visaginą, o visas atominės valdymas ir priežiūra sėkmingai perkelti į Lietuvą. Mokslų daktaras Jurgis Viliamas didžiąją gyvenimo dalį skyrė branduoliniai energetikai, jo akyse buvo statoma, veikė ir uždaroma Ignalinos jėgainė. Tai buvo unikalus objektas, tačiau, sakyčiau, žiūrint iš šios dienos pozicijų, buvo sėkmingai pastatytas, sėkmingai eksploatuojama, gan geram aukštam technologiniam lygiai ir gal, sakyčiau, eksploataciniam lygiai. Aplinka mūsų tikrai švari. Patys darom tyrimus ir maždaug matom rezultatus. Į turgų net neinam, patys auginam čia ir viską vartojam. Ir miško gėrybės, ir ežerų gėrybės, tai čia vyrų hobiai ir moterų kai kurių. Taip kad viskas, kas auga aplinkui, ką randam, viskas yra ant mūsų stalo. Atominės RBMK reaktorius po tragedijos Černobylyje gąsdino Europą. Nors Ignalinoje mokslininkai atliko visus būtinus pakeitimus, kad tokia avarija nepasikartotų, jėgainę buvo nuspręsta uždaryti. Vakarų lyderiai buvo nepalenkiami. Miunchene 92 metų Liepą G7 valstybių vadovų susitikime buvo priimtos pagrindinės nuostatos dėl postsovietinėse valstybėse likusių atominių elektrinių saugumo. Многими проверками Международного агентства по атомной энергии и Всемирной организации операторов атомной электростанции было определено, что Игналинская станция имеет высочайший уровень безопасности и надежности. Uždarimo, kaip sakant, pagrindinės tokia varomoji jėga buvo politinė, ne ekspertinė, technologinė, politinė, kaip sakant, nuostata, kuri gimė, išdavė tokio psichologinio фактору, susijusiu su Černobyliu. За все время эксплуатации Игналинской АЭС не было ни одной серьезной аварии. Ignalinos atominė elektrinė nuo pat darbo pradžios vykdo privalomą aplinkos stebėseną, turi daugybę stebėjimo taškų ir modernę laboratoriją. Ir šiandien nuolatos tyriamas vanduo, oras, augalai, grybai. Atominė elektrinė dirbu nuo 95 metų, dirbame saugiai, niekada negalvojau apie elektrinės uždarimą. Kaip yra, taip yra, žiūrėsim, kas bus toliau.
Pasaulyje branduolinę energetiką vysto daugiau nei 30 valstybių, veikia beveik 500 reaktorių. Visos jos nuo eksploatavimo pradžios kaupia uždarymo fondą. Deja. Ignalinos atominėje elektrinėje toks fondas buvo įsteigtas tik atgavus nepriklausomybę, todėl situacija, su kuria susidūrė uždarymo planuotojai, buvo sudėtinga. Savarankiškai uždaryti jėgainę Lietuva buvo nepajėgi, tuo tarpu Europos valstybės norėjo uždaryti Ignalinos jėgainę taip greitai, kaip įmanoma. Trokštama data buvo 2000 metai. Buvo sutarta, kad pirmasis blokas galės veikti iki kol reikės keisti kuro kanalus. Jų tarnavimo laikas buvo numatytas 15 metų. Tačiau elektrinės personalas ir mokslininkai įrodė, kad pirmojo bloko kanalai gali tarnauti ilgiau nei iki 98-ųjų. Tai buvo išsiderėti dar 6 jo veiklos metai. Ir buvo tokia viltis visą laiką iki paskutinio momento, kad vis tik antrąjį bloką pavyks pratęsti ilgiau. Tačiau vakarų pozicija buvo labai kieta ir maksimum, ką pavyko susitarti, 2009 metų paskutinė diena. Tas ir buvo padaryta. Prasidėjo pasaulyje analogų neturintys uždarymo darbai. Ignalinos atominė elektrinė įgyvendinus eksploatavimo nutraukimo projektą sukaups unikalias žinias. Ateityje šią patirtį bus galima panaudoti uždarant kitas atominės elektrines. Uždarant atominę elektrinę vienas svarbiausių projektų B1 – laikinoji panaudoto branduolinio kuro saugykla. Reikėjo suprojektuoti, pagaminti ir įdiegti sistemų kompleksą, kuris būtinas norint saugiai supakuoti panaudotą branduolinį kurą į konteinerius ir pervežti juos iš blokų į saugyklą. Elektrinės eksploatavimo metu buvo panaudota daugiau nei 21,5 tūkstančio kuro rinklių. 6,000 iš jų jau yra saugomi senoje panaudoto branduolinio kuro saugykloje. Tačiau visam kitam kūrui saugoti reikia pastatyti naują, panaudoto branduolinio kuro sauso tipo saugyklą. Saugykla numato, kad negalės talpinti 202 konteinerius, pagal projektą mes šią dieną numatome, kad bus patalpinti ir saugomi 190 konteinerių. Ir, sakykime, sudėtingesnė dalis tai yra ta, kurie apima bloką, tai yra pačios sistemos įrangos suprojektavimas, pagavinimas, instaliavimas. Ir tai visa įranga bus reikalinga tam, kad galėtume saugiai išimti dabar esantį išlaikymo baseinuose panaudotą branduolinį kurą, saugiai jį supakuoti į specialiai tam suprojektuotus gelžbetoninius 4,5 metro aukščio, 2,5 metro diametro konteinerius, kurių kiekvienas su užkrautų branduoliniu kuru svers daugiau negu 118 tonų. Tada šitie visi konteineriai bus specialių transporterių pervežami specialių transporto koridorių į saugyklą ir saugykloje saugomi daugiau negu 50 metų. Saugomą resursą bus galima pratęsti, tačiau Lietuvai išlieka problema surasti kuro galutinio užlaidojimo vietas. Be projekto B1 teritorijoje iškils kietųjų radioaktyviųjų atliekų tvarkymo ir saugojimo kompleksas. Pradėjus eksploatuoti B2, 3, 4 kompleksą, radioaktyviosios atliekos bus šalinamos iš esamų laikinųjų saugyklų. Labai mažo aktyvumo atliekos bus transportuojamos į naują atliekyną B19. Šis atliekynas bus prižiūrimas iki 100 metų. Likusios į tvarkymo kompleksą, kur smulkinamos, deginamos, tankinamos, vėliau supakuotos į konteinerius, laidojamos naujame saugojimo komplekse. Apdorotos atliekos bus saugomos iki 50 metų. Kitas projektas – mažo ir vidutinio aktyvumo trumpaamžių radioaktyvių atliekų atliekynas B25. Tai gelžbetoninis atliekynas iš kelių grupių sekcijų, kuriuose būtų galutinai palaidota 100 000 kubinių metrų apdorotų, supakuotų į betoninius konteinerius ir sucementuotų radioaktyvių atliekų. Atliekyną galutinai uždarius, jis bus stebimas mažiausiai 300 metų. Visi minėti ir kiti projektai yra vienas nuo kito priklausomi ir tarpusavėje susiję. Visi jie svarbus ir būtini sėkmingam Ignalinos atominės elektrinės eksploatavimo nutraukimui. Pasaulyje tokio dydžio, tokios galios reaktoriai iki šiol niekur nebuvo uždaryti. Dabar tik prasideda. Po Fukushimos daleisime Japonijoje, ten apie 1 000 000 kilovatų blokai.
ar truputį mažiau, jie ten turi masę, bet jos dar neuždaro, jos tik sustabdo ir dar tik tai pradeda žiūrėti, kaip čia reikės tvarkytis. Mums artimiausias pagal konstrukciją ir pagal tas problemas, kurios gali iškilti, tai yra Anglijos reaktoriai. Anglijoje yra daug ir dar veikiančių ir daug uždarytų, per pus mažesnių negu kad Ignalina, bet su grafitu. Dabar, kai atominės jėgainės uždarimo darbai seniai prasidėję, tapo aišku, jog palikti uždarimo problemą kitai kartai būtų neatsakinga. Atominės elektrinės specialistų žinios tampa neįkainojamos. Jie gerai žinojo, kaip tą atominę pastatė, jie geriausiai žino, kaip ir ją išrinkti. Tai aišku duoda pliuso mūsų žmonėm dirbantiem šituose projektuose. Ilgametę patirtį sukaupę specialistai, kvalifikuoti darbuotojai, unikalūs įrankiai ir technologiniai sprendimai. Visa tai yra ir veikia. Vienintelis iššūkis kylanti elektrinės uždarimo kaina. Priežastis anot mokslininko objektyvi. Pirminis darbų vertinimas buvo pernelyg optimistinis. Realiai, teisingai įvertinti nebuvo galimybės ir jeigu mes paimsime, pasišėm tą patirtį, kur yra Anglijoje šiuo metu, ten irgi visur auga nuo pradinio vertinimo kartais. Be to ir patys darbai negali būti vykdomi skubotai. Nugriauti tokio dydžio pastatą būtų labai paprasta, tačiau čia atominė elektrinė. Ją demontuojant rengiami projektai, kuriuos būtina suderinti su valstybinė atominės energetikos saugos inspekcija ir tik po visų techninių procedūrų pradedami ardymo darbai. Kada yra objektas, kuris neina iš konvejerio, kurį reikia kiekvieną kartą, kur neini prie kiekvieno kampo, galvoti, kaip susitvarkyti, kokie čia instrumentai gali tikti. Antra, net iš vis nežinoma, kas ten yra, ten reikia išmatuoti, koks radioaktyvumas, atitinkamai nuo to, kurioje vietoje padėti ir kaip su juo tvarkytis. Tik pradedant darbą gali sužinoti, kiek iš tikrųjų kainuoja. Galima drąsiai teigti, jog pastatyti atominę elektrinę yra paprasčiau nei ją išardyti, kadangi demontuojant tokį sudėtingą ir tuo pačiu radioaktyviomis medžiagomis jau užterštą statinį reikia būti daug kartų atsargesniems. Beje, visos užterštos medžiagos liks saugomos Ignalinos atominės elektrinės teritorijoje. Siekiant užtikrinti, kad radioaktyviais elementais užterštos medžiagos nepatektų į išorę, didelis dėmesys ir investicijos skiriamos teritorijos fiziniai saugai. Kaip per žinias, tai žiūrėjom, kaip ten vykdomi tie darbai, kaip yra pjaustomas tas reaktorius, kaip ten dirba mūsų vyrai, bet aišku, smulkiai papasakoti aš tikrai negaliu to. Mes pasitikėm žmonėm, kurie ten dirba ir mes gyvenam saugiai šitam mieste. Ignalinos atominės elektrinės teritorija keičiasi kasdien. Seniai renginiai demontuojami, statomi nauji saugojimo kompleksai, pavojingų medžiagų atliekynai, tiesimos sudėtingos transportavimo linijos. Jau po 10-mečio ši vietovė pasikeis neatpažįstamai. Galutinis Ignalinos atominės elektrinės uždarimo darbų tikslas yra sutvarkyti jos teritoriją taip, kaip ji atrodė iki jėgainės pastatymo. Savaime suprantama, atlikti visiškai to nepavyks. Todėl yra priimta rudosios pievelės koncepcija. Tai reiškia, kad statiniai, kurie bus naudojami radioaktyvių atliekų ilgalaikiam saugojimui, pasiliks. Taip pat planuojame palikti tuos pastatus, kuriuos bus galima panaudoti kitoms ūkinėms komercinėms reikmėms. Šie pastatai bus perduoti kitiems Lietuvos Respublikos ūkio subjektams. Visi kitigi bus nugriauti, utilizuoti ir teritoriją rekultivuoti. Todėl, jei susitiksime po pilno jėgainės uždarimo, galėsime pasigrožėti rekultivuotą teritoriją ir beaugančių jaunų miškų. Niekas šiandien tiksliai negali pasakyti, kaip atrodys jauniausias Lietuvos miestas po 50 ar 100 metų. Visaginiečiai tiki, kad miestas nemirs, jei bus palaidota atominio miesto vizija. Visaginas gali tapti patraukliu turistų miestu, su unikaliais objektais ir didžiausiu šalyje Drūkšių ežeru.